Sveiki, mėlyi žiūrovai. Dėkui Jums, kad stebit mano kanalą. Taip pat, kad spaudžiat like po video, tai yra pamėgti geras video. Kaip sakant, taip pat komentuojat. Tikrai šiandien atsidarysiu Jūsų komentarus, pasiemu telefoną šalia. Pažiūrėsim po YouTube'ais, ten yra klausimų, juos aptarsim, bet pabaigoj laidos. Taip pat norėčiau padėkoti tas, kas prisidėjo prie Contribee. Vakar kažkas prisijungė naujai, tai labai dėkingas. Pradėkim nuo situacijos Ukrainoje, tai kai žinom, naktis buvo vėl triukšminga šahedo ataka ir raketinis apšaudimas. Raketinis apšaudimas buvo nukreiptas į Kryvyj Rogą, ten nukentėjo civilinė infrastruktūra, tai žmonės nukentėjo, detalios informacijos apie tai neturiu, bet taikytas buvo į prezidento Zelenskio gimtąjį miestą. Tai situacija tokia bendra taip atrodo. Kaip sakoma, raketiniai šahedo apšaudimai nesibaigia. Aišku, greičiausiai bus linksmiausia naktis ateinanti, tai yra iš 23 į 24. Tai rytoj žiūrėsim, kaip čia viskas atrodys. Nes Kijevas, kaip matau, metį iššūkį padarė sudaužytos technikos paradą Krišetnike. Tai yra rašistinės technikos, mačiau netgi iš Sirijos parvežtus artilerinius pabūklus savaigius, haubicas, kad taip sakant, nes spalvos yra nebūdingos šiai teritorijai, labiau sakyčiau, dykuminės spalvos. Tai tas tikrai rodo, kad jau pas rašistus darosi sunkoka su artilerija, nes jos pridaužo kiekvieną dieną tikrai daug, sakau, vidutiniškai apie 33. Vakar, kaip nekeista, BMP virš 20 buvo sudaužyta. Tai yra rezultatas, sakyčiau, labai geras. Nu, tankų ten mažiau sudaužo, matomai tankis nebando pulti, sakykim, bando naudoti šarvuočius. Bet artilerijos rezultatas yra geras, kontrbaterinės priemonės dirba, daužo rusišką artileriją. Ir tai labai gerai. Taip, pradėsim nuo žemėlapio, kai tik atsidarinėjo šį dabar. Ir, oi, taip, mes turime Kupianską, Kupianską turime šitoje vietoje. Ir kokia čia situacija? Iš tikro, situacija yra, sakyčiau, man labai patinkanti ir gan nebloga. Nes iš tikro rašistiniuose kanaluose buvo įmestas feikinis video, kaip rašistai užėmė Sinkivką ir tenai jau jie įsitvirtinę. Taip pat pasirodė kalbos, kad jie jau Petropavlivkoje. Taip pat jau juda link Kupiansko. Nieko tokio nėra. Apie tai galim pasišnekėti. Realiai Sinkivką turime šitoj vietoje. Kai matot, Deep State Map'as jau eilinį kartą dieną iš dienos neatnaujina ribų, jos yra tos pačios, tai reiškia, tikrai ten niekas nepasikeitė. Nes jeigu užima rašistai, ten 2-3 dienų bėgiai įsitvirtino, nebuvo kontrpuolimo, Deep State Map'as atnaujina. Tai šitoj vietoj nieko neįvyko, niekas nepasikeitė. Kas įvyko? Rašistai paėmė metų senumo video, ten uždėjo vandens ženklus ir parodė, kaip šios dienos laimėjimą. Taip, viskas gerai, rusų liaudžiai, kuri girta, reikia tik degtinės ir televizorio. Viskas. Jie yra patenkinti, jie mato rezultatą. Čia pasidarbavo būtent IT specialistai ir greitai rado, kad tai seniai nufilmuotas video, tik tai pakartotas dabar. Taip, tiltai ten du buvo susprogdinti Kupianske, tai tikrai didelį nuostolį, sakykim, šiam momentui, apsunkęs logistika, tas neneigiama, bet realiai čia niekas nepasikeitė. Rašistų kryptis išlieka vis dėlto įtampa lygiai tokia pati, ką ir pradėjo daryti, tai judėti va tokiu trikampiu link Kupiansko, tai yra jų pagrindinė užduotis. Ir tai jie daro, bet Sinkivkoje tikrai jų dar nėra. Jie yra prieš Sinkivką ir ten vyksta intensyvus mūšiai. Ir ten ukrainiečiai puikiai juos naikina ir stabdo.
Tai šitoje vietoje tokia vat situacija. Toliau mes einam žemyn. Novosielskoje kryptyje ukrainiečiai čia labai puikiai darbuojasi artilerijos pagalba. Ir rašistams realiai pridarė daug gėdų. Kiek suprantu, kad čia, kiek tiksliau teko rasti informacijos, kad rašistai čia jau, tiksliau ne rašistai, ukrainiečiai padarė pilką zoną. Tai, sakykime, nėra pastoviai būnančių pozicijose karių. Tai kaip rodo informacija, kad čia praktiškai perinama po biškį į kontrpuolimą. Aišku, čia dar anksti kalbėti, reikia žiūrėti, kuo tai bus. Tai yra taktinis laimėjimas, bet jau jis yra sveikinimas. Aišku, toliau Limano kryptis, ten įtampa yra, bet ne tokia, kokia yra būtent Kupiansko kryptie, nes visą dėmesį rašistai yra sutelkę būtent į Kupianską. Čia dirba puikiai ukrainiečių artilerija, vyksta artileriniai dueliai ir tokie mūšiai, sakau, pagrindė nukreipti į Kupianską. Ir čia kai kurie rezervai lygiai taip pat link Kupiansko yra patraukti ir link Bachmuto. Tai vat, Bilohirovka be pakeitimų situacija visa, vėl, kai matot, rodiklės rodo, kad čia vyksta link pramoninės zonos pagrindė puolimas ir jie vis dėlto, vėlgi matom, kad kryptis išlieka ta pati, kad atkirsti va šitą išsikišimą. Bet kol kas, kai matom, tikrai jiems tai padaryti nesiseka. Toliau, mes turime Bachmuto kryptį. Ir čia yra iš tikro jau pakitimo. Bachmuto kryptyje jau ukrainiečiai yra Kliščievkoje ir Kliščievkoje, pačioj Kliščievkoje veda mūšius. Kai deklaravo, kad jie bandys ją apeiti ir kad rašistai išeitų, tai padarė. Aišku, labiausiai prasistumimai yra flanguose, bet jau Kliščievkoje matom netgi po biškį yra ukrainiečių vystomi mūšiai ir rašistai yra išstumami iš užimtos teritorijos. Taip pat visa tai vyksta prie Andrijivkos pagrindė mūšiai vyksta flanguose. Ir čia bandoma įsitvirtinti naujose teritorijose. Taip, tai yra minimalūs taktiniai laimėjimai. Tai reiškia, prasistumta po 100, galbūt 500 metrų į priekį, bet vis dėlto vėl atsinaujino intensyvus puolimas ir ukrainiečiai turi čia iniciatyvą. Nesvarbu, kaip rašistai stengiasi permesti rezervus, kad sulaikyti ukrainiečių puolimą. Tai kai matom, situacija stabilizuojasi ir vėl iniciatyva lieka ukrainiečių rankose, perimdinė iniciatyva. Tai yra labai gerai. Toliau mes turime Avdijivką. Čia realiai situacija Avdijivką, Marinką galima aptarinėti kartu, kadangi čia situacija yra tokia, kad ukrainiečiai sėdi labai gerose gynybos pozicijose ir tiesiog laiko gynybą. Net kol kas neperinė į kontrą. Ukrainiečiai naikina, kaip ir sakau, ne teritorijos išlaisvinimas yra. Okupantui yra svarbu kuo daugiau paimti teritorijos, nes tu turi parodyti savo liaudžiai, kad tu kietas. O ukrainiečių tikslas yra kuo labiau sunaikinti rašistinę armiją. Tai jie tai ir daro. Kas iš to, kad jie prasistums, sakykime, į kokį kitą miestelį, sakykime, arčiau Spartako ar už Spartako, ir vėl jį taip pat naikins. Tai geriau yra sunaikinti šitoj vietoj, tada, kai jėgos susilpnės, greituoju būdu prasiveržti į priekį su mažesniu pasipriešinimu iš rašistinės pusės ir mažiau sunaikinant infrastruktūros, kuri priklauso ukrainiečiams. Galbūt teisingai pasakiau. Toliau, Vuhledare stagnacija, ten vyksta intensyvios kovos, bet kol kas jiems nelabai sekasi. Bet, nu, sakykime, nesiseka tai, kad prasistumti į priekį. Aišku, galbūt vėlgi laikom tą pačią situaciją, kad yra tikslas dabar priešą silpninti ir išlaukus tam tikro momento pereiti į puolimą.
Taip, turim Staromajorskas, tai čia yra šiai dienai turbūt labiausiai Staromajorskas ir Rabotinė. Labiausiai dėmesį pritraukiančios kryptis. Kodėl? Todėl, kad čia įvyko prasiveržimai ir ukrainiečiai perėjo į rimtą puolimą. Rimtas puolimas yra iš tikro visoje fronto linijoje. Jau, sakykime taip, ukrainiečių artilerija puikiai iš Staromajorsko pradeda naikinti Staromalinovką linijoje įsirengusius karius už Staromalinovkos ir taip pat šiek tiek į gylį. Tai Georgievka, Jelinskaja, Novopetrivka. Petrikivka, atsiprašau. Tai į šitas kryptis jau taip pat artilerija, tiksliau šias kryptis artilerija atakuoja ir taip silpnina priešą. Toliau intensyvios kovos vyksta būtent dėl šito iškišulio, įsikišimo, kaip sakant, pleišto. Čia ukrainiečiai labai stipriai suintensyvino kovas, tai yra pleišto plotis apie 5 km. Tai nėra labai didelis ir jeigu jį sugebės išvalyti, tai sakykime, šiam momentui jie turės labai gerą išlygintą placdarmą, o šiaip su laiku turėtų placdarmas būti lyginamas vat, šitose linijose. Ir kai čia išsilygins, manau, kad atsidarys jiems daug daugiau galimybių, reiškia, galės pritraukti artileriją arčiau, nes dabar artilerija, nu, nesakysim, kur čia stovi, bet kai suprantama, jinai nestovi va šitoj vietoj pati artilerija. Jinai yra atitraukta, nes ukrainiečių artilerija, NATO standarto artilerija šaudo toliau negu rusiškos haubicos, tai jas stengiasi laikyti šiek tiek atitraukę nuo nulio, to vadinamo. Ir laikyti saugiai, kad galėtų remti tiek padalinius, tiek atakuoti į taikinius gilumoje. Tai dabar jinai puikiai tai atlieka. Jeigu tai išsitiesint pavyktų va šitą liniją, tai čia yra laiko klausimas, kai matom tikrai mestos didelės pajėgos ir čia po biškį juda. Nes pirmas dalykas, jau minų laukai pagrindiniai įveikti, tai nereiškia, kad neliko minų laukų. Jie liko, bet neliko tokie tankos, kokie buvo. Po kilometrinio gylio, pločiai ten nerealūs, aš negaliu sakyti ten tikslių pločių, kad nenusišnekėti. Tai, bet yra dideli buvo minų laukai, kuriuos reikėjo įveikti. Dabar mes, kai matom, ukrainiečiai juos įveikė ir dabar susiduria su normalia situacija, sakykime, įprastinė karyboje, kai yra minų laukai nukreipiančieji, stabdantieji, blokuojantis, tai vat sakyčiau, kas buvo padaryta, tai buvo blokuojantis minų laukas, vientisas padarytas, būtent stabdyti pirmoje linijoje. Bet šito jiems nepavyko, ukrainiečiai prasiveržė per pirmą liniją ir dabar juda jau link antros linijos. Ir čia šitų minų laukų yra mažiau, jie bus greičiausiai nukreipiantieji, kažkur vienas minų laukas dešiniau, kairiau, toks išmėtymas yra. Bet jie yra. Antras dalykas, ką rašistai gali panaudoti, jie turi distancinio minavimo minas. Tai reiškia, ukrainiečiai juda prieš jiems judant į priekį, apšaudoma iš zenitinių ugnies sistemų ir išmėtomos minos. Ten yra kasetiniai šaudmenys, tai tas pats, kai mes turim 155 kasetinius šaudmenis, taip jie turi būtent minas, lygiai taip pat į kasetę sudėtos. Iššovė raketa ir išskleidė minas. Tai va čia yra distancinis minavimas. Jis yra patogus tai, kad kai reikia tau vykdyti greitas operacijas, prisidengti savo padalinius arba blokuoti priešo įsitraukimą, tu gali net į užnugarį užmėtyti ir supranti, kad priešas bus pristabdytas, o tu jį galėsi naikinti. Tai čia va yra būtent kasetinio minavimo privalumas. Nu, ukrainiečiai turi kasetinį privalumą būtent naikinant priešą. Ir tikrai ne vienas video tai parodo. Toliau, judam ties Rabotino kryptim. Čia yra labai daug pasikeitimų. Iš tikro, pasakysiu taip, buvo ir netgi ašarėlė išriedėjo, kai žiūrėjau video. Tai Rabotinė 47 brigada išvežė civilius gyventojus, kurie buvo užsilikę išvaduoti iš rašistinės okupacijos. Taip, jautrus vaizdai, galiu pasakyti, širdelė suvirpėjo. Bet, nu, tai yra normalu. Emocijos atsirado, kai tu matai žmogaus natūralias emocijas, nesuvaidintas, nenupirktas, o realias emocijas, kai sako, aš švenčiau gimtadienį, dovanų gavau geriausią dovaną ten. Neatsimenu, bandelės, kažkas tokio.
Ir trys kepaliukus duonos. Įsivaizduokit, trys kepaliukai duonos, kokia yra šventė. Kai gyveni to okupacijoje, nėra maisto, negali nusipirkti ir taip toliau, ir taip toliau. Ten juos engia. Tai pažiūrėjau, manau, kad ne vienas matė tą video, nes labai ne tas video, ne vienas video yra įdėtas ir tikrai verta pasižiūrėti tas nesuvaidintas emocijas. Tai vad galim suprasti to rusiško pasaulio didybę, kaip jo, į jį nori žmonės eiti. Kažkodėl nenori. Net mūšiams vykstant, jie neatsitraukia, laukia išvadavimo, kad liktų Ukrainoje, Ukrainos teritorijoje. Tai va, čionai ukrainiečiai yra būtina, negaliu sakyti, kad jau išvadavo pilnumoji, nes kadangi oficialiai nebuvo pristatyta situacija gynybos štabe, bet mes vis tiek visi žinom iš Telegram kanalų, kitų informacinių šaltinių, informacijos kanalų, informacinių kanalų tiksliau, tai žinom, kad ten jie jau yra išvaduota, bet kodėl neskelbė gynybos štabas, priminsiu dar kartą. Pirmas dalykas, gynybos štabas skelbė tada, kada ukrainiečiai užima pozicijas, jose įsitvirtina, ten išbūna vieną arba dvi paras ir jos nepakinta, tada jie praneša oficialiai, kad taip jau yra išvaduota ta teritorija. Kodėl? Todėl, kad kai tai įvyksta, rašistai daro staigias kontratakas, netgi nepersigrupuoja. Tie grįžo, atsitraukė, gavo įsakymą pulti ir iš eigos grįžta atgal. Tai vat čia dėl to ukrainiečiai ir neskelbė. Tai vat manau, kad praeis dvi ke kelios, viena arba kelios dienos ir mes tai sužinosim, kad Robotnas jau yra oficialiai išvaduotas. Bet mes jau jį matom, kad jis yra išvaduotas, tai įrodo video. Šiam momentui pagrindinė plasdarmo pulė, ne tai, kad yra pagrindas eiti krypti Tokmako kryptimi, kaip čia visi dabar bando sakyti, bet ukrainiečiai stengiasi šitoj vietoje nuo Kapani iki Rabotinos išplėsti plasdarmą ir taip pat plasdarmą plėsti link Verbovoje šitoj vietoje. Aišku, iš viršaus čia juda kiti daliniai, jie bando vat šitoj vietoj, jeigu aš neklystu, metras prieš metrą. Tai vat pagrindinės kovos vyksta dabar šitos teritorijos išplėtimui, išvalymui, tai yra placdarmo paruošimui judėti link Takmako. Dar kartą kartoju, judėti link Takmako. Tai yra viena aktualiausių krypčių šiai dienai, tai yra ukrainiečių Takmakas, į kurį mes matom, kad jie nori, nenori juda. Bet tai ne į patį Takmaką, o greičiausiai, kaip ir sakiau, judės šito nuo vietom, kad atkirsti logistinį kelią. Aišku, čia yra bėda. Ukrainiečiai dabar, kai matom, puola plačiu frontu. Ir tai, kad padaryti mobilią gynybą Kupiansko kryptyje, jie perėjo į pozicinę gynybą. Nu, čia yra mano pamąstymas. Pozicinė gynyba reikalauja daugiau resursų, tai reiškia artilerijos, daugiau gyvosios jėgos, technikos ir taip toliau, kad išlaikyti pozicijas tas, kokios dabar yra. Bachmuto kryptyje lygiai taip pat yra sutelkta per daug, sakyčiau, dalinių į tą kryptį. Ten daugiau mažiau yra stabilizuota, reiktų, sakyčiau, reikia turėti rezervą ir didžią daugumą sutelkčiau būtent pietų kryptimi. Tai yra Rabotinės kryptį, kai dabar matom, pradėjo vystytis puolimas sėkmė, taip pat Staromajorsko. Tai yra dvi kryptis, kuriuose galima judėti su iniciatyva, nes kaip ir sakau, praeiti minų laukai, už tai galima judėti greičiau. Tai šitoje vietoje sutelkus didesnius pajėgumus, tai jau galima sakyti, kalbėti arčiau to vadinamo geležinio kumščio, tai vat apie tą, ką aš kalbėjęs su savo ContriBee platformoje. Tai padaryt ir padaryt spurtą būtent į Takmaką. Takmaką arba toliau išjudėti šitoje kryptyje. Jeigu Takmakas čia mums dabar yra, galiu pasakyti, tuo iki kilometrų, ir čia nenustebsit, čia nėra didelis kilometražas realiai. Takmakas nuo šitos linijos, imkime kažkur tai, nu, plius minus. Turim 203 kilometrus. Tai jeigu išvysčius spurtą, 7 kilometrai per parą yra normalus puolimo greitis, tempas. Tai 3 paros ir mes, sakykime, sekmadienį jau sėdėtume Takmake. Bet ukrainiečiai šiam momentui naudojasi
kitokią taktiką, kai matome išsibarstymą. Lygiai tas pats, ta pati problema, manau, kad būtų didžiausia problema ukrainiečiams, nebūtų didžiausia problema, jeigu jie, sakykime, kadangi jie dabar šinai stovė ties Orechovo ir kryptis vis dėlto, nu, nori, nenori, gausias Mariupolis. Aš, nu, kito varianto, sakyčiau, jiems ir nematau, kaip tik Mariupolio kryptis. Jis yra išeiti, sakykime, ne prieš tarp Mariupolio ir Jaltos, bet išeiti tarp Mariupolio būtent Širokino pusėn, va šitoj pusėj, nuo Vazovsko kryptimi. Tai čia yra 91 kilometras. Praktiškai geras mėnuo ir galima išeiti. Kodėl aš sakau geras mėnuo? Pažiūrėkit, kas čia yra įrengta pirmiausiai. Kokios pozicijos pas rašistus yra įrengtos? Praeini. Ta vadinama Surovikino linija. Išeini ant Volnovakhos, ta prasme, arba Rozivka. Tiksliau, jie turėtų šitą grupuotę tai išeiti ant Rozivkos, o Vuhledaro grupuotę išeiti ant Volnovakhos. Va tai va viskas atrodytų. Ir gautųsi labai, labai sudėtinga situacija. Praktiškai, sakyčiau, ukrainiečiai sugebėtų, jeigu tai padaryt per žiemos kompaniją, ką aš sakyčiau, lenkčiau galvą prieš juos šiam momentui. Su tai, kaip jie daro. Tai būtų atlikta labai, labai profesionaliai. Aišku, ne taip, kaip mes norėtume, bet jie atliktų. Aišku, negalima sakyti, kad mes geriau mastom, jie blogiau masto, tiesiog situacija yra tokia, kokia yra. Tai žiūrėkit, kas gautųsi. Ir gautųsi tai, kad jeigu dar viena grupiruotė, tiksliau grupuotė, sugebėtų išeiti iš Chersono iki Artiomovsko, bei Orichovo grupuotė atkirsti Melitopolį, kur rašistams trauktis. Belieka tik Krymą arba Azovo jūrai plaukti plaustais, tazikus naudot, dar kažką. Na, ta prasme, jie gaunasi jau apsupime ir rimtam apsupime. Nes šita teritorija turbūt bus lengviau išvaduot, nesvarbu, kad nėra užminuota visa kita, negu Donetskas. Nes Donetskas, Luhanskas buvo ruošiamas realiai 10 metų šitam dalykui. Tai ten tikrai yra įrengtos pozicijos visa kita. Čia kol kas dar to nėra. Tai jeigu ukrainiečiai visą šitą padarys, ir jie turėtų padaryti būtent rudeninės kompanijos metu, nes jeigu nespės tai padaryti, rašys tai kitos kompanijos metu, kuri greičiausiai galima bus. Tai bus vėl kitų metų gegužės mėnuo, grubiai tariant, ir jie įrengs lygiai tokius pačius laukus prieš savo pozicijas, tokios, kokie dabar buvo įrengti čianai. Tai vėl teks per naujo lygiai taip pat kapotis. Ir lėktuvai tikrai nepadės šitoj vietoj. Nepadės. Lėktuvai yra skirti F-16 sudaryti kupolui. Nes būtent saugiam kupolui, neskraidimo zonai virš Ukrainos. Tai reiškia, jis skrido raketos, pirmiausiai perima lėktuvai, toliau ešalonuota oro gynybos sistema ir taip toliau ir taip toliau. Reiškia, tokiu būdu bus apsaugota oro erdvė. Nes su tokiu tankiu, koks ten yra zenitinių babuklų, zenitinių raketų, F-16 bus tiesiog išmedžioti. Nes šiai dienai netgi Torą leidžia į Maviko droną. Toras raketa į Maviko droną. Taip, tai ne S-400, ne S-300, bet vis dėlto tai yra brangi raketa, kuri tiesiog skirta artimo nuotolio, zenitinė raketa skirta pridengti artimam nuotolyje. Tai, sakykime, tas, kas įskrenda į 10 km zoną, jinai puikiai numuša. Tai va šitoje vietoje tikrai sudirbtų. Aišku, vėlgi priklausys nuo raketo, kokios bus uždėtos ant, kokias jas gaus prieš 16, jeigu galės taikinius naikinti iš kokių 60 mažiausiai kilometrų, 70, tai viskas tvarkoja. Bet vėlgi čia atsidurs kita bėda, reikalingi džitakai, kurie raketas užves, nes pilotas ten nemato. Džitakas yra žmogus ant žemės, kuris koordinuoja taikinius, tiksliau nurodo pilotui taikinius ir jisai turi sistemą tokią, kad ką jisai mato, tą mato pilotas. Tai jie video ryšį sėdi ir viens su kitu koordinuojasi. Ten, kur reikia šauti, ten ir šauna.
Toliau reikia užvesti lazerius, jeigu lazerinės raketos. Tai yra tikrai sudėtingas darbas. Ir sakykime, kol kas aš viso šito nematau Ukrainos kariuomenėje. Nes dabar jie neturi koordinuoto veiksmų, tai nėra valdymo. Nėra jungtinės vadavietės, kuris sugebėtų su jų apjungti tai, kas dabar jau vyksta. Skirtingus dalinius vienoje operacijoje. Sakykime, viena brigada dar savim valdosi. Bet kai prasideda 3-4 brigadų operacijos, aš matau didelį, nu, betvarkė, didelė betvarkė, arba dariau pasakyti bardaką, kadangi kiekviena dirba savo, bet nedirba bendroj sistemoj jungtoj. Tai va čia viena iš didžiausių problemų, kurią įvardyja turbūt NATO sąjungininkai, valdymo problema, planavimo problema, tai ką mes matome, nes tikrai išskaldytos pajėgos, gal, nu, kai sakau, čia yra tikrai daugiau naudojama to antro pasaulyno karo taktika. Nesakysiu, kad tai yra blogai, tai irgi mokosi iš istorijos, žiūri tai, kas buvo panaudota, kas suveikė tuo metu ir naudojasi dabar šiuo metiniam, šiuo laikiniam kare. Reikia mokytis iš istorijos. Kas teisus? Aš nežinau. Tikrai nežinau, negaliu atsakyti. Parodys, sakyčiau, situacija, kai baigsis karas, tada mes galėsim analizuoti, ar mes buvom teisūs, nebuvom teisūs, galėsim kritikuot, diskutuot, kaip mums bus patogiau. Taip, pabandysiu atsidaryti jūsų komentarus, nes YouTube'as neleidžia nukopijuoti ir susikelt į aprašymą. Tai vat teks dabar man tiesiog atsidaryti, būtent jūsų ryšys nėra idealus, YouTube kanalą ir pasižiūrėk. Labai įdomus, vat kai tik atėjo komentaras, pasirašyk kontraktą juk ir gretas, bet prieš kalėdas reikia papuošti ir ukr medžius. Nu įdomus, vatnikas. Ką aš to galiu pasakyti, žmogau, iš kur tu žinai, kad pas mane nėra kontrakto. Kontraktas tai nereiškia, kad žmonės visi sėdė pirmuose linijose. Tu nežinai, ką aš darau, ką aš dirbu, tu tik tai matai tai, ką aš pateikiu. O darbas yra visai kitas, tą, ką aš darau, kol kas istorija nutilės. Ir tuo klausimu, kuriuo aš dirbu. Tai man labai patinka tokie komentatoriai. Ačiū. Papuošim Maskvoje medžius. Deja, galima sakyti, Maskva tapo labiausiai apšaudomų dronų taikiniu. Sėkmės maskviečiai. Ir ten vėl naktį buvo dronai savo padarė. Kaip sakoma, tampa Maskva Černobajevkos tęsiniu. Pažiūrėsim, kaip ten seksis toliau. Taip, iš lieto einant, manęs ten klausė kažkas apie kelionę į Ukrainą. Jokių problemų nėra su įvažiavimu. Atvažiavot, paklausė, pasakot, nieko kurti nereikia, negalvokite, nesąmonių atvažiuojasi, kai važiuoji į Karpatus, viskas ir sėtis. Taip, realiai nuo Kijevo į aną pusę, ten yra poilsinė zona. Taip ir ukrainiečiai važiuoja ten ir sėtis, nepaslaptis. Termoparkas veikia užkarpatėj, idealus, ten dar nebuvau, bet tikrai gerus atsiliepimus girdėjau. Reiks nuvažiuoti, pailsėti kelias dienas irgi. Į Karpatus tikrai rekomenduoju, važiuokit drąsiai, aišku, stengtis nesilankyti didelio sukaupimo žmonių vietose. Kadangi, aišku, jūs esat U Karpatose, ten atskrenda ir kas bėda, ten nėra apsaugota oro erdvė taip, kaip apsaugotas Kijevas. Kijevas tai yra padarytas praktiškai geležinis kupolas. Manau, kad po nepriklausomybės dienos, Ukrainos nepriklausomybės dienos, mes pažiūrėsim, kaip kupolas veikia, nes tikrai rašistai stengsis pasveikinti ukrainiečius raketinio apšaudimo. O ukrainiečiai tai tikrai atsakys gerai, pažeminami dar kartą. Po karinės parodos nei vieno kontrakto negavo Rusijos ginkluotės gamyklos. Super, super jūsų ginkluotė. Rašistai, vatnikai, kai sakau, sveikinu, kokie jūs pažangus ir kaip jūsų ginkluotė super dirba. Taip, kiek dar gali trukti šitas karas? Žiūrėkit, aš nesu dievas, aš analizuoju situaciją tokia, kokia yra šiai dienai. Šiai dienai aš galiu pasakyti, kad karas galbūt truks 2-3 metus.
kodėl 2-3 metus, nes matom, kokia buvo pažanga šiai dienai padaryta. Nėra stiprus prasiveržimas, nepavyko. Ukrainiečiai tikrai, jeigu sustos vienoje ar kitoje vietoje, kitiem metam darys išvadas, galbūt su partneriais tarsis, šį kartą pradės klausyti partnerių ir įsiklausys į duodamus patarimus. Dėl to aš sakau, kitas dalykas yra didelė masė rezervo. Čia buvo klausimas apie rezervus, ten kažkas dar užsiminė kažkur, kad rašistai turi 300 rezervo, 1000 rezervo, neturi jie tų rezervų. Rezervai yra tie, kas dabar sėdi prie teliko ir vartoja vodką. Viskas, tai yra jų rezervai. Tai šitie rezervai dabar bus renkami ir metami į frontą. Ar bus puolimas iš Rusijos pusės, kas dabar yra kalbamas, kas spalio, sausio mėnesį, nieks nežino. Jie dabar puola, Kupiansko kryptyje puola, virsta trąša ir viskas tvarkoja. Tai va šitoje vietoje su rezervais pas juos yra bėda ir jo nėra. Kas iš to rezervo, kad tu dabar surinkai žmonės? Kad paruošti žmogų reikia mažiausiai metų laiko. Nu, sako pas mus Lietuvoje, kad užteks pusę metų paruošti karį. Aš su tuo nesutinku, bent jau 9 mėnesiai man patiko ta programa, mačiau pažangą nuo nulio iki išėjimo ir kokia būdavo pažanga per 9 mėnesius. Aš skaitau, tai turi būti individualus kario rengimas, toliau specialisto rengimas, tai yra žmogus, kuris specializuojasi tik savo srityje, jis yra profesionalas, toliau yra grupinis rengimas, tai yra skyriaus rengimo, būrio, kuopos ir užsibaigsim bataliono turbūt bendrom vertimom pratybom. Tai taip turėtų atrodyti. Kaip per pusę metų visą tai padaryti, aš neįsivaizduoju. Ta prasme, tikrai sakau, neįsivaizduoju. Apie Kaspą aš iš vis toj vietoj patylėsiu, kad tenai bus parengti žmonės kaip rezervai, taip jie bus apmokyti. Bet tikrai nebus tokio lygio, ką parengė laikysios tos nuomonės, kad šauktinių kariuomenė, būtent reguliarūs daliniai parengė geriau. Šiam momentui reguliarūs daliniai tikrai yra aukštam lygyje. Aš matau ir vieną, ir kitą pusę ir galiu vertinti. Man kol kas aš lieku prie to, kad turėtų bazinį parengimą praeiti reguliarioje kariuomenėje, o Kaspę prisijungti jau lygių išlaikyti. Tai yra palaikyti arba kelti savo kvalifikaciją. Tai būtų mano nuomonė. Toliau, ten kažkas sakė, pasiūlykit ukrainiečiams įdėti siemkų į kišenes rašistams, tai kad jie su siemkom ir taip ateina. Ir manau, kad dabar labai bus daug invazinių saulėgražų. Šiais metais jau jos sudygusios ir kitais metais bus dar daugiau. Nu, tuo ir baigiam tą šios dienos apžvalgą su jumoru, kaip sakoma. Dėkui už jūsų dėmesį, dėkui, kad prisijungėt prie kanalo. Remiat kanalą, remiat per Contribee platformą, remiat, aš turiu meni, kad spaudžiat like, taip pat siūlau, pasidalinkite socialiniuose tinkluose, tikrai reikia laimėti mums šitą informacinį karą. Tai, ką aš dabar darau, tai stengiasi perteikti tą informaciją, kokią aš žinau, kokia yra mano nuomonė ir taip po biškį užgultą eterį tom netiksliom informacijom, taip kaip, pavyzdžiui, senų metų senumo video rodai, kad tu dabar laimėjai teritoriją. Tai, kad to nebūtų, reikia mums dirbti visiems viena kryptimi ir tikslingai. Laimėkim bent jau, kur galim padėti ukrainiečiams, tai bandykim padėti laimėti informacinį karą. Dėkui ir iki rytojaus.